Pasak Naujamiesčio gimnazijos keramikų būrelio vadovo Daliaus Dirsės, prieš šventinių laikotarpių jaunieji keramikai ne tik tai gamina originalias dovanėlės draugams bei tėveliams, bet ir prisideda prie gimnazijos pasiruošimo šventiniams renginiams. Be abejo, kalėdinis laikotarpis vyksta pasiruošimas tiek kalėdoms, tiek naujiems metams. Tad ir tematika mūsų visų kūrybos darbų yra tam laikotarpiu. Tai aišku, keramikos būrelis, keramikos pasaulis, kurį jau vykdome čia jau antrus metus. Ir tematika angelai, dubenėliai, būtent su kalėdų tematikoje. Taip pat vyksta ir drožybos būreliai. Būrelis vadinasi tradicinė sakralinė skulptūra tradicinėje drožyboje. Tad mes būtent toje temoje ir dirbame. Gaminame koplytėlės ir koplytėlėse įtvirtinam išdrožtas sakralinės skulptūros skulptūrėlės. Taigi, tai va, tokioj tematikoje ir dirbame, ir be abejo tas laikotarpis mus na, skatina dar daugiau į tą veiklą pasinerti, nes artėja ir mokyklos kalėdinis pasirodymas jau tapęs tradicija, kad mūsų mokykla rengia tokį bendrą vaidinimą, bendrą misteriją, kurie dalyvauja visa mokyklos bendruomenė. Aišku, vaikai, mokiniai, mokytojai ir tėvai. Tai tad vyksta pasirengimas ir šiai misterijai. Tad ir čia turime rūpintis ir scenografiją, ir visų apipavidalinimų visos aplinkos scenos. Tad tų darbų sočiai turime visose amžiaus grupėse. Dovanų gamyba, lipdymas, drožyba – tai ne vienintelės veiklos šioje švietimo įstaigoje. Naujamiesčio gimnazija turi puikias vaikų meninio ugdymo tradicijas, todėl įvairūs užsiėmimai vyksta ištisus metus, o jaunieji naujamiestiečiai savo gimnaziją garsina ir užsienyje. Šie metai nebuvo gausus talentais, bet mums teko ir paviešėti ir Estijoje su jaunaisiais skulptoriais, ir Latvijoje, ir teko ir stovyklą organizuoti, vasaros jaunimo stovyklą, jaunoja ekspedicija. Tad viskas vyksta išlaikant tas tradicijas, ir tas projektas mūsų mokyklos erdvė mokinių kūrybai, jisai tęsiasi, ir ta idėja, kad mokiniai savo rankomis puoštų mokyklos erdvę ir mylėtų tą savo aplinką, tai jisai tęsiasi ir manau mums puikiai pavyksta. Nors moksleivius labiausiai domina informacinės technologijos, pasak Daliaus Dirsės, jam pavyksta vaikus sudominti piešimu, drožyba, keramika. Pedagogas džiaugiasi, kad 210 moksleivių turinčioje gimnazijoje jo vadovaujamus būrelius lanko per 30 moksleivių, kurie prisideda prie jaukios gimnazijos aplinkos kūrimo.